minutes have left before the bus train number 21 will leave to Cleveland. Passengers are requested to stay where they are. До отправления скорого поезда номер 21. Алкино, позже меня, Дария. Traukinys numeris 8, 108, 10, 4 iš Kauno atvyks prie ketvirtojo perono į 9 kelią. Išėjimas prie traukinio požeminė perėja.